Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Nuo šiandien visi pilnamečiai Lietuvos gyventojai, kuriems po antrosios vakcinos dozės prabėgo 180 dienų, kviečiami skiepytis pakartotinai sustiprinančiąją vakcinos dozę. Apie tai kalbame su Sveikatos apsaugos ministerijos atstovu Luku Galkumi. Lukai, gerą dieną. Sveiki. To sprendimo laikotarpis, kai tas sprendimas įsigalioja. Kodėl dabar? Iš tiesų, sprendimas priimtas dabar, nes pagaliau yra pakankamai duomenų, kad galėtume teikti, jog tokia revakcinacija yra reikalinga. Tai sulaukėme prieš porą savaičių Europos vaistų agentūros sprendimo dėl Pfizer vakcinos gamintojo Comirnaty vakcinos, kad yra galimybė revakcinuoti gyventojus po 6 mėnesių. Taip pat yra daugiau mokslinių duomenų, mūsų ekspertų taryba priėmė tą patį sprendimą ir dėl to savalaikiškai Sveikatos apsaugos ministerija ir įteisino galimybę visiems pilnamečiams asmenims pasiskiepyti 3rd kartą. Ką reikia žinoti apie skiepimosi 3rd kartą tvarką? Na, žinoma, 180 dienų turi būti prabėgę nuo antrosios dozės. Ką dar reikia žinoti? Tai iš tiesų gyventojom turbūt aktualiausia yra vakcinos pasirinkimas, nes, kaip žinoma, Lietuvoje šiuo metu skiepijam visus dar nepaskiepytus 4 gamintojų vakcinomis, tai yra Johnson & Johnson Janssen vakcina, Pfizer Comirnaty vakcina, Modernas Spikevax vakcina ir AstraZeneca vakcina. Tai kas keičiasi, kad tie gyventojai, kurie anksčiau buvo paskiepyti AstraZeneca, Moderna arba Pfizer vakcinomis, revakcinuojami bus tik Pfizer gamintojo vakcina. Tas sprendimas ateityje gal bus peržiūrėjimas, jeigu bus gauta daugiau mokslinių duomenų dėl kitų vakcinų tinkamumo revakcinacijai, o tie gyventojai, kurie buvo paskiepyti Janssen gaminto vakciną, kurie gavo 1 dozę, jie galės antram skiepui pasirinkti arba Janssen tą pačią vakciną, arba Comirnaty vakciną. Ar šita tvarka yra galutinė, ar gali jį dar keistis? Iš tiesų, ši tvarka yra galutinė šiai dienai, yra patvirtinta Sveikatos apsaugos ministro įsakymu ir nuo šiandien dienos na, jau galioja, gyventojai gali registruotis ir gali skiepytis, bet ateityje suprantama, jeigu kitų gamintojų vakcinos taip pat pagal mokslinius duomenis bus pripažintos kaip tinkamos revakcinacijai, tai tikrai ta tvarka tikėtina, kad keistis. Kaip galimybių paso galiojimo laikotarpį įtakos, kokia įtaka tam darys pakartotinė vakcinacija? Tai kol kas nei galimybių pasų, nei Europos Sąjungos skaitmeniniam pažymėjimui šis pakartotinis skiepijimas jokios įtakos neturės. Gyventų ir toliau galės naudotis nepertraukiamai tie, kurie yra pilnai paskiepyti tiek galimybių sertifikatų, tiek Europos Sąjungos skaitmeninių pažymėjimų. Vienintelis pasikeitimas, kuris atsitiks, kad bus sugeneruotas naujas Europos Sąjungos skaitmeninis pažymėjimas, kai gyventojas pasiskiepys 3rd kartą, kuriame ir atsispindė šitą informaciją, kad gyventojas pasiskiepijo 3 vakcinomis iš 3. Bet nei galiojimo laikas šių dokumentų, nei kažkokios kitos sąlygos nesikeičia. Galiojimas tiems, kurie na, buvo pasiskiepiję, tačiau 3ją dozę, tarkime, neketina pasinaudoti galimybę pasiskiepyti 3rd kartą. Kaip jiems bus su galimybių paso galiojimu? Tai čia galiojimas irgi nesikeičia, kol kas žinoma, kad tie gyventojai, kurie yra pilnai paskiepyti, jų galimybių pasas, jisai galiojimo laiko neturi, tai čia pakeitimų nebus ateityje, jeigu bus pakankamai mokslinių duomenų turbūt, arba matysim, kad epidemiologinė situacija yra blogėjanti, tai turbūt visokie sprendimai galimi, bet kol kas to galiojimo laiko tikrai pakeitimų nėra. Jeigu kalbėtume apie tikslus, kuriuos Sveikatos apsaugos ministerija galbūt ir apskritai vyriausybė sieja su 3ją skiepo doze, ar yra koks nors tikslas, kokią visuomenės dalį turėtų pasiekti šį vakciną? Tai tikslas iš tiesų ir toliau išlieka apsaugoti pačius pažeidžiamiausius ir ką matom iš mokslinių tyrimų atliktų kitose šalyse ir taip pat iš mūsų šalyje atliktų seroepidemiologinių tyrimų tam tikrose grupėse, kada buvo tikrinamas, pavyzdžiui, antikūnių kiekis vyresnio amžiaus populiacijoje, kaip jis kinta laike, tai mes matom, kad jeigu lygintume jaunesnio amžiaus asmenys ir vyresnio amžiaus asmenys, tai vyresnio amžiaus asmenims antikūnių titras krenta ir staigiau, ir greičiau, tai reiškia, kad jiems tikėtina ir apsauga silpnėja, taip pat matom, kad ir užsikrėtimų tarp
paskiepytų vyresnio amžiaus gyventojų, kurie jau buvo skiepyti prieš daugiau negu 6 mėnesius, taip pat susirgimų daugėja. Tai tikslas pagrindinis yra būtent apsaugoti šitas grupės, kurios pačios nori būti apsaugotos, tai sudarytos joms galimybės, kad jie pasiskiepytų kaip įmanoma anksčiau praėjusiems 6 mėnesiams ir visą šį ateinantį užkrečiamų lygų sezoną žiemos mėnesiais būtų apsaugoti. Ar yra kokių nors duomenų apie tai, kuomet trečiasis skiepas tampa būtinybė arba bent jau labai smarkiai rekomenduotinų pasirinkimų? Tai taip pat be mano minėtos vyresnio amžiaus gyventojų grupės, taip pat turim ir gyventojus, kuriems galbūt yra sunkiau patiems sudaryti šitą imuninį atsaką, kai vakcina jiems suleidžiama, tai jiems irgi taip pat pasikonsultavus su gydytoju rekomenduojama ir jau tas daroma nuo vasaros pasiskiepyti trečią kartą ir jiems yra netgi sudarytos išlygos, jeigu nėra atsako po 2 vakcinos dozių ir tokiems asmenims, kurie arba serga tam tikromis imuninėmis lygomis arba vartoja imunosupresinius vaistus, jiems sudaryta galimybė tą trečią skiepą gauti anksčiau negu 6 mėnesiai su viltim, kad jisai suveiks ir tą imuninį atsaką sugeneruos ir tada toks žmogus bus apsaugotas. Tai tokios 2 būtų pagrindinės grupės vyresnio amžiaus gyventojų ir taip pat asmenys, kurie turi sutrikimų susijusių su imunitetu arba vartoja imunosupresinius vaistus. Žmonėms, kurie neturi sveikatos problemų, kaip būtų tikslinga modeliuoti savo pasirinkimą? Tai iš tiesų dabartinės rekomendacijos tiek mūsų ekspertų tarybos, tiek, kiek matome kitose šalyse, tai išlieka tokios, jog reikėtų revakcinuotis po 6 mėnesių, tai tą sveikatos apsaugos ministerija irgi rekomenduoja, nežiūrinti tai, kiek yra pas asmenį antikūnių, tai nėra rekomenduojami antikūnių tyrimai prieš revakcinaciją, nes vien tik antikūnai neparodo imuniteto, yra ir kiti imuniteto svarbus veiksniai, kurie nėra išmatuojami, todėl vertinant tai, jog susirgimų skaičius didėja, einant vis daugiau laiko nuo pilno pasiskiepimo, rekomendacija yra netidėlioti skiepo, žinom, turint omenyje, kad turim patį pandemijos pagreitį ir turim plintančias infekcinės ligas ir pasiskiepyti nuo COVID vakcinos trečią kartą dabar, netliekant papildomų tyrimų. Ar planuojamos arba gali būti planuojamos kokios nors motivacinės priemonės skirtos tam, kad žmonės eitų skiepytis ir trečią kartą? Tai planuojama efektyviau apie tai komunikuoti, supažindinti gyventojus su nauda revakcinacijos ir kai kurios priemonės jau yra priimtos. Seimas praėjusią savaitę priėmė sprendimą dėl vyresnio amžiaus gyventojų, tai yra tų, kuriems yra 75 metai ir vyresni skatinimo papildomą išmoką, tai tie gyventojai, kurie revakcinuosis, tai yra gausa trečią skiepą dabar, o prieš tai jau buvo paskiepyti, jie juos tą vienkartinį išmoką pasieks, tai tikimės, kad tai bus tam tikrai daliai seniorų motivacija tam trečiam skiepui ateiti. Kalbant ne tik apie pažeidžiamiausias grupės, bet ir apie plačią visuomenę, kiek pandemijos suvaldymui apskritai, galbūt net jos galimai pabaigai bus svarbus tas trečiasis skiepas jūsų akimis? Tai iš tiesų dar daug nežinom, bet jau mokslininkų pasirodo vis daugiau ir tyrimų ir tokių samprotavimų, kad ta trečia dozė galbūt jinai sukurs ilgesnį imunitetą ir ilgesnę apsaugą asmenims. Tai reiškia, kad galbūt mes turėsim po trečio skiepo tokią apsaugą, kuri mus apsaugos viso sezono metus ir išsilaikys iki kitų metų. Tai reikštų, kad pandemijos suvaldymui tas yra labai svarbu, nes tokiu atveju mums kaip gyventojams, kurie yra paskiepyti, užtektų tik tai vienos skiepo sustiprinti savo imunitetą kiekvienais metais prieš šaltąjį sezoną. Ir tai tikrai padėtų valdyti pandemiją, nes žymiai lengviau yra, kai mūsų visiems gyventojams, kurių yra netiek mažai, sudaryta galimybė tik yra poreikis skiepytis tik vieną kartą, o ne pavyzdžiui 2, kas galėtų atbaidyti dalį gyventojų nuo pasiskiepimo. Tai tikimės, žiūrėsim, kaip kokios bus mokslininkų išvados, kokie bus naujausi duomenys, bet tai, jog trečias, jeigu pasitvirtins tą teoriją, kad trečias skiepas apsaugo ilgiau ir užtikrina papildomą pakankamą apsaugą visiems metams, tai tikrai labai reikšmingai prisidės prie pandemijos ateinančiais metais ir šiais metais suvaldymo.
Premjerė prakalbo apie tokią grėsmę, kad tie, kurie nepasiskiepė vienai par kitaip, su virusu gali susidurti per laikotarpį iki pavasario. Jeigu taip iš tikrųjų būtų, jeigu tempai išliktų panašus skiepimuose kaip dabar, kokia situacija šalyje susidarytų, kaip mes ją galėtume modeliuoti? Tai iš tiesų matėm jau ir statistikos departamento specialistų tam tikrus paskaičiavimus, kad ta situacija atrodo gana grėsmingai, vertinant dabartinį pandemijos pagreitį ir turint omenyje, kiek žmonių, tai yra apie porą tūkstančių daugiau žmonių užsikrečia oficialiai, vien tik tai užsikrečia, kuriuos mes patvirtiname kiekvieną dieną, tai maždaug per laikotarpį iki 4 mėnesių teoriškai visi asmenys, kurie yra nepaskiepyti, vienai kitaip susidurs su to virusu ir užsikrės. Tai matom, kad pandemijos tempams neslopstant, atvejų skaičių tik augant, tai yra tikrai didelė grėsmė, nes tai reiškia, kad dar ateinančius kelis mėnesius, kol ta didžioji dalis populiacijos prasirgs dar nesirgus, turėsim tikrai intensyvę situaciją, nes taip aktyviai plintant virusui, suprantam, kad jis plis tik plačiau ir to mažėjimo artimiausio metu turbūt sunku tikėtis. Dabar, jeigu kalbėtume apie aktualiausius skaičius, kurie indikuoja vakcinos poveikį ir efektyvumą, ką plačiai visuomenė reikėtų žinoti? Tai paskutiniu metu atliktas statistikos departamento tyrimas parodė, kad tyrimas buvo atliktas tik su Comirnaty vakcina, nes gyventojų Lietuvoje turim daugiausiai paskiepytų šią vakciną, dėl to turim tikrai patikimus duomenis. Tai tyrimas parodė vakcinos efektyvumą tiek užsikrėtimo aspektu, tiek hospitalizacijos aspektu ir tiek mirties aspektais. Tai reiškia, kad gyventojai, kurie yra pilnai paskiepyti, lyginant su tokia pačia gyventojų populiacija pagal įvairius pjūvius, tiek gyvenamą vietą, tiek darbo pobūdį, lytį ir kitus, ir amžių ir taip toliau, jie buvo paskiepyti gyventojai žymiai mažiau linkę užsikrėsti. Ir kas svarbiausia, tai reikšmingi skirtumai buvo tarp hospitalizacijų ir mirčių. Tai reiškia, kad apie 90% vakcina padeda išsaugoti tiek paskiepytų asmenų apsaugojos nuo patekimo į ligonę, jeigu šie susirga, ir taip pat, jeigu jau patenka į ligonę, panašia proporcija yra apsaugojami nuo mirties. Tai iš tiesų tai yra ypatingai svarbus rodiklis, kuris parodo, kad skiepimas yra vienintelė priemonė šią akimirką, kuri mums padės užtikrinti tiek išsaugotas gyvybės, tiek taip pat kitų sveikatos paslaugų teikimą, nes mažiau patekusių asmenų į ligoninę sudarys galimybės kitiems gauti reikiamą sveikatos priežiūrą. Ir pabaigai negaliu nepaminėti Latvijos atvejo. Latvija užsidaro iki lapkričio 15-osios komendanto valanda, uždaromos mokyklos ir parduotuvės uždaromos. Kai kurios jūsų akimis, kada gali prireikti tokio ekstremalumo priemonių Lietuvoje ir apskritai ir egzistuoja toks galimas scenarijus? Nesinorėtų spekuliuoti, iš tiesų dabar turėtume visą savo mintis ir darbus ir čia turbūt kreipiamės į visus gyventojus, kurie turi savo aplinkoje dar nepaskiepytų pažįstamų, tiesiog paraginti tai padaryti, nes tai yra vienintelis būdas šią akimirką, kuris mums padėtų išvengti bet kokių liūdnesių scenarijų, kada galėtų tekti imtis rimtesnių priemonių. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laida Nauja diena, visiškai netrukus pratęsime ir bandysime jungtis tiesiogiai į bendrą Lietuvos ir Latvijos prezidentų konferenciją. Tęsime laidą Nauja diena, laukiame bendros Lietuvos ir Lenkijos prezidentų spaudos konferencijos, kadangi prieš pauzę kalbėjome apie Latviją ir pandeminę situaciją ten, tai Lenkijos prezidentas pristatant šią konferenciją tapo sumaišytas su Latvijos prezidentu, bet į Vilnių šiandien atvyksta būtent Lenkijos prezidentas Andžejus Duda. Laukiame konferencijos ir laukdami jos kalbamės su komunikacijos konsultantu Mindaugu Lapinsku. Mindaugai, gerą dieną. Sveiki, sveiki. Kalbant apie
tos konferencijos kaip gesto reikšmė šitoje situacijoje apskritai. Dabar nežinom, dar aišku, mes tos konferencijos turinio, vizitas skirtas oficialioms progoms, abiejų tautų respublikos, jeigu žės trečiosios konstitucijos minėjimui tarpusavio įžado akto 230 metų metinėms paminėti, bet turint omenyje tai, kad na, Lenkija šiek tiek maištauja čia prieš Europos Sąjungą ir ta spaudos konferencija reiškia ką nors papildomo dabar? Na, ko gero nelabai, nebent Lenkijos žurnalistai, čia ko gero labiau jie norėtų išgirsti kokią nors reakciją savo prezidento į santykius su Europos Sąjunga. Iš kitos pusės Lietuvos prezidentas yra na, šiek tiek pastatytas į nelabai patogią padėtį, ta prasme, kad jam komentuoti Lenkijos ir Europos Sąjungos santykius yra sudėtinga. Gitanas Nausėda niekada per daug nesistengdavo užimti kažkokios aiškios pozicijos ir vienaip ir kitaip laviruodavo. Ir dėl to, ko gero, na, vienintelis patarimas, kuris Andžejui Dūdai galės duoti, turbūt bus, na, pan Andžej, tvarkykitės, manau, kad reikėtų susitvarkyti. Ką reiktų pasakyti ir ko reikėtų nepasakyti prezidentui šitoje spaudos konferencijoje, kalbant apie Lietuvos prezidentą? Na, man atrodo, kad tas Lenkijos, na, kaip demaršas arba ten tie pareiškimai Lenkijos apie įstatymų viršenybę, manau, kad tai yra vis tiek labiau toks taktinis ėjimas, negu kad praktinis. Lenkijoje, ko gero, nėra subrendusi tokia situacija, kad kas nors labai rimtai galvotų apie tai, kad štai išeikime iš Europos Sąjungos. Įvairios politinės jėgos bando rinktis politinius taškus. Lenkija na, paskutinis gal 10 metų laiko save, ko gero, šiek tiek nepelnytai nuvertinta, nes pagal ekonomikos galę jie sparčiai auga, gyventojai kaip ir patenkinti, dar jiems tiek jie patys, tiek aplinkinės šalis jiems į rankas įduoda tikrųjų europinių vertybių vėliavą. Ir dėl to jie gali sauliaisti daryti kažkokius tai drąsesnius pareiškimus. Iš kitos pusės Briuselyje ar Europos parlamente irgi yra pakankamai daug politikų, kurie galvoja, kad na, per daug kažkokių konstruktyvių minčių gal nebūtinai labai daug turi ir dėl to gali pasireikšti kritikuodami tą Lenkiją. Tai aš matyčiau tai labiau kaip į tokį na, ginčą vardan laikraščių antraščių, negu kad tikra politika. Ir tada tokiu atveju kaimynams na, irgi nelabai turbūt vertėtų kištis į šitą antraščių karą ir na, geriau žiūrėti ten, kur mes turim tikrai tvirtų ir susisiejančių interesų, negu kad mėgint palaikyti vieną ar kitą pusę tokiame labiau, na gal drįščiau teikti, butaforinėme konflikte. Pasižiūrėkime, ar taip ir bus, jau turime spaudos konferenciją ir į mūsų pokalbį grįšime iš karto po jos. 130-asis abiejų tautų respublikos gegužės 3-osios konstitucijos metinės. Jau anksčiau šią datą drauge minėjome Varšuvoje, o šiandien pagerbsime abiejų tautų tarpusavio įžadų sukaktį ir Vilniuje. Man yra garbė šiandien ir vėl pasveikinti Lenkijos prezidentą, mano bičiulį Andžejų Dudą Lietuvoje. Ką tik pabaigėme pirmąjį prezidentų tarybos posėdį, kuriame aptarėme aktualiausius dvišalius ir tarptautinius daugiašalius klausimus. Džiaugiuosi, kad prieš metus sukurta bendradarbiavimo taryba veikia pilnu pajėgumu. Trumpai apžvelgsiu, ką sutarėme. Svarbiausia – mūsų šalių saugumas. Lietuvos ir Lenkijos draugystė buvo svarbus visais istorijos laikotarpiais. Ypatingai ji reikšminga dabartinėje geopolitinėje padėtyje. Abi mūsų šalis yra tvirtos transatlantinės sąjungininkės. Noriu pabrėžti, kad vertiname Lenkijos indėlį į regioninį saugumą. Jaučiame, kad kaiminystėje turime patikimą sąjungininką, kuris visada prireikus išties pagalbos ranką. Tai parodė ir įvykiai netolimoje praeityje.
nelegalios migracijos krizė, evakuacijos misija iš Afganistano, kuomet Lenkija buvo pirma šalis pasiūliusi pagalbą Lietuvai. Jeigu, prezidente, prisimenate mūsų pokalbį Kijeve, Krymo platformos metu, jūs buvote pirmasis, kuris į šį mano prašymą sureagavote ir sureagavote teigiamai. Baltarusijos režimo vykdoma hibridinė ataka parodė, kad privalome stiprinti ES išorinės sienos apsaugą ir didinti atsparumą panašioms pobūdžio atakoms ateityje. Šios pamokos atskleidė galiojančių ES teisės aktų spragas, kurias turime užpildyti. Reikia pritaikyti ES teisę prie naujų realijų, siekiant užtikrinti ES sienų apsaugą, užkirsti kelią nelegaliems sienos kirtimams ir nedemokratinių režimų piktnaudžiavimų prieglobščio sistema. Šios klausimus kelsiu jau šį ketvirtadienį vykstančiame Europos vadovų tarybos posėdyje. Dėkoju Lenkijai už palaikymą, kadangi žinau, kad tokį palaikymą mes turime. Taip pat aptarėme situaciją mūsų kaimynystėje. Tiek Lietuvai, tiek Lenkijai ypatingai svarbu tai, kas vyksta kaimynėje Baltarusijoje. Lukašenkos režimas tampa vis agresyvesnis, kyla grėsmė visos Europos saugumui. Esame ne tik Baltarusijos režimo diriguojamos hibridinės atakos smaigalyje, bet ir gyvename šalia pasienyje pastatytos nesaugios Astravo atominės elektrinės. Spaudimas režimui laikytis tarptautinių branduolinės saugos reikalavimų neturi sumažėti. Dėkojame Lenkijai už paramą dėl Astravo atominės elektrinės bei joje pagamintos elektros nepirkimo. Tuo pačiu privalome teikti visakeriopą pagalbą nukentėjusiems nuo režimo Baltarusijoms žmonėms ir pilietinės visuomenės žiniasklaidos atstovams. Šiandien žinome, kad politinių kalinių skaičius šitoje valstybėje toliau nuosekliai auga ir įgyja tiesiog pasibaisėtiną mastą. Ilgalaikis mūsų tikslas yra saugi rytų kaiminystė. Būtent todėl privalome ir toliau nuosekliai remti rytų partnerystės šalis Ukrainą, Moldovą ir Sakartvelą. Pirmiausia, asocijuotiems partneriams turime suteikti galimybę palaipsniui integruotis į ES vidaus rinką. Ilgalaikis jų tikslas – visiška, pilna europinė integracija. Turime tam išnaudoti jau gruodžio mėnesį įvyksiantį ES rytų partnerystės viršūnių susitikimą. Na ir žinoma, aptarėme regioninius infrastruktūros projektus, kuriuose viskas kol kas klostosi labai ir labai gerai. Pati Lietuvos ir Lenkijos geografinė kaiminystė suponuoja tai, kad turime ir dalintis, ir rūpintis bendra infrastruktūra. Manau, kad galime pasidžiaugti, jog iki šiol mums pavyko sėkmingai tai daryti ir tikiuosi, kad sėkmės istorijų ateityje tik tai daugės. Baltijos valstybių sinchronizacija su kontinentinės Europos elektros tinklais yra prioritetinis Lietuvos tikslas. Svarbu užtikrinti, kad projektas būtų įgyvendintas vėliausiai iki 2025 metų. Žinoma, geriau būtų įgyvendinti jį anksčiau, todėl darysime viską, kad šį tikslą pasiektume. Lietuvos elektros perdavimo tinklų jungties su Lenkijos elektros perdavimo tinklais Litpol Link išplėtimą numatome įgyvendinti dar 2021 metų pabaigoje. Kitas mūsų su Lenkija bendras interesas – pradėti eksploatuoti Rail Baltica iki 2026 metų. Džiugu, kad sutarėme dėl šio tikslo ir abi valstybės dės visas pastangas, kad jo pasiektumėme užsibrėžtų laikotarpių. Aptarėme taip pat ir jūrų vėjo energetikos plėtros klausimus, nes tai yra kita perspektyvi mūsų šalių bendradarbiavimo tema. Žvelgdami į priekį, turime kartu įvertinti, kokias bendradarbiavimo galimybės galime pasitelkti plėtodami jūrų vėjo parkus ir su tuo susijusias investicijas į vietoje kūriamas vertės grandines.
Tikimės, kad mūsų vyriausybės sėkmingai judės šiuo keliu ir įgyvendins šiuos projektus. Na ir pabaigai pasakysiu dar vieną dalyką, jau minėjau ir prezidentui Andžejui Dudai, kad paskutinio savo apsilankymo Mažeikiuose Orlen Lietuva gamykloje metu bendrame mūsų posėdėje dalyvavo ir Orlen vadovo, gerbiamo pono Obaitiko patarėjas Motiejus Radvila, Matsej Radzivil. Tada sureagavau, kad tai yra turbūt labai geras ženklas, kad žmogus pavardę Radvila dalyvauja tokiuose svarbiuose projektuose, nes tai yra turbūt savotiškas talismanas, žvelgiant į mūsų bendrą abiejų valstybių istoriją. Jeigu dalyvauja Radvilos, reiškia, viskas bus gerai. Žinau, kad šiandien gerbiamos giminės, Radvilų giminės atstovai dalyvaus ir mūsų atidaromoje valdovų rūmose parodoje. Taigi, mūsų turbūt šalių bendradarbiavimo istorija yra puikus pavyzdys, kaip istorija praeitis persipina su dabartimi ir persikelia į mūsų ambicingus ateities planus. Tad sėkmės mums abiems ir dar kartą ačiū gerbiamas bičiulį Andžejau už jūsų vizitą ir laukiu kitų mūsų bendrų renginių Lietuvoje. Ekscelencijo. Jūsų ekscelencija, gerbiamasis ponė prezidentė, gerbiamieji ponios ir ponai, visų pirma, ačiū ponė prezidentė už kvietimą čia į Vilnių ryšium su abiejų tautų įžado 230-asias metinės. Aš šiandien pasakiau prezidentui ir visai delegacijai, mes prieš momentą apie tai kalbėjau, kad man ir Lenkijai tai yra tam tikras papildymas, tai antroji apeigų dalis nustačius gegužės trečiosios konstituciją, todėl, kad abiejų tautų įžadų aktas buvo labai svarbus veiksnys, kuriantis anos respublikos principus ir bendradarbiavimo plotmę, tai reiškia didžiosios abiejų tautų respublikos, kada mūsų bendros valstybės valdovai stengiasi išgelbėti valstybės grėsmę prieš kaimynų agresiją. Nepavyko tai, tačiau pats aktas ir patys veiksmai buvo nuostabaus darbo liudijimas. Taip kaip kalbėjo Jonas Paulius II, tai ta konstitucija tai buvo tam tikras Europos Sąjungos pradas. Mes iš tikrųjų labai džiaugiamės ir didžiuojamės šitą 230-ąją jubiliejų. Ačiū, ponė prezidentė, už jums sudalyvavus gegužės trečiąją Varšuvoje, kad mes aną šventės metu galėjome parodyti visai Europai, kokia mūsų pozicija buvo tarptautinėje erdvėje prieš kelis amžius. Šiandien mes turėjome prezidentų tarybos posėdį, tai reiškia kūną, kurį mes sukūrėme prieš metus, diskutavėme apie svarias problemas, apie kurias kalbėjo ponai ministrai. Mes aiškus dalykas tai pasmulkinsime Seimo forume už kelių valandų
patys skaitydami ar pasisakydami jos forume. Yra iš tikrųjų visa eilė pavyzdžių mūsų bendradarbiavimo, tai mūsų bendradarbiavimas Europos Sąjungos rėmuose, Šiaurės Alijanso rėmuose, ar pačių galingiausių tarptautinių organizacijų rėmuose. Pavyzdžiui, Trijų jūrų bendrijos gretose, suglaudžiant mūsų santykius. Mes tai tuo pat paprastai esame svarbus priedas gerinti galimybės investuoti, vesti verslą mūsų šalyse, stiprinti Europos sąlygos vidinius ryšius. Mes tai darome ne tik tai savo šalių naudai, bet ir visų valstybės, Europos Sąjungos valstybių narų labui, nes jie iš tikrųjų... Girdėjome bendrą Lietuvos ir Lenkijos prezidentų spaudos konferenciją ir visiškai netrukus tą konferenciją, jos turinį aptarsime kartu su komunikacijos konsultantu Mindaugu Lapinsku. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime laidą Nauja diena. Prieš pauzę klausėmės Lietuvos ir Lenkijos prezidentų bendros spaudos konferencijos. Dabar tą konferenciją aptarėme kartu su politinės komunikacijos konsultantu Mindaugu Lapinsku. Mindaugai, laba dar kartą ir iš karto klausiu apie pirmąjį įspūdį apie tą konferenciją. Na, žinot, gana sunku yra spręsti arba daryti kažkokias gilias išvadas. Čia tas pats, kaip pasižiūrėti pirmas 5 minutės krepšinio rungtynių ir dabar sakyti, tai koksgi bus rezultatas. Vienas įdomus momentas buvo pačioje pirmuose pasisakymuose prezidentų, kad Lietuvos prezidentas kalbėjo, na, darė tam tikrus istorinius reveransus į praeitį apie abiejų tautų respublikos konstituciją ir minėjo, kalbėjo apie santykius su Lenkija. Kai tuo tarpu Lenkijos prezidentas, na, praktiškai 5 sakinių griebė jauti už ragų ir pradėjo kalbėti apie Lietuvos ir Lenkijos bendrystę tarptautinėse organizacijose. Jisai paminėjo Europos Sąjungą, jisai paminėjo Šiaurės Atlanto sąjungą, jisai paminėjo tą projektą nuo jūros iki jūros, tai suprask, nuo Baltijos iki Juodosios jūros. Tai, ir tokie dalykai, jie atsitiktinai nevyksta. Čia prezidento pasisakymas nėra kažkokia improvizacija vidurį nakties pažadinto iš lovos. Dėl to tai buvo tikrai planuojama ir garantuotai galima kalbėti, kad šitas klausimas apie Lietuvos bendradarbiavimą su Lenkija tarptautinėse organizacijose, jisai tikriausiai šitame pokalbėje buvo paliestas ir čia nesunku spėti, ko Lenkija norėjo. Ko gero, jis tik norėtų, kad Lietuva paremtų, jeigu ne ginklu, tai bent žodžiu svariu, santykius ir tame konflikte, jeigu taip galima, arba ginčia su Europos Sąjunga. Ar pakišo čia Lietuvą kokio nors prasme Lenkijos prezidentas, prabildamas viešai apie tą tarptautinę bendrystę? Na, tai ko gero nėra, kaip kokios nors Jungtinių Valstijų ir Rusijos susitikimas, kur tikriausiai yra viskas planuojama iki vos ne kiekvieno sakinio ir suderinamas bent jau tų pirmų žodžių pasakymas. Bet šiaip jau tai toks temos įvedimas, aš čia nenoriu kažkokių sąmokslo teorijų kurti, bet tam tikras temos pasukimas yra gana įdomus. Galbūt Lietuvos prezidentas sąmoningai nenorėjo šitos temos liesti, tačiau, kaip matome, tiek Lenkijos prezidento pasisakyme, tiek vėlesniuose klausimuose, kad ir apie tos pačius migrantus, šita tema iškilo ir Lietuva bet kokiu atveju turės turėti kažkokią poziciją.
Kalbant beje apie tuos pačius migrantus, ten buvo žurnalisto klausimas po pasisakymų Lietuvos ir Lenkijos prezidentų apie tai, ar Lenkijos dabartinis konfliktas su Europos Sąjunga padės spręsti migrantų klausimą ar trukdys. Kaip manot, kaip čia gali būti dėl Lenkijos dabartinių veiksmų? Na, čia mes matysime, aišku, iš tokios derybinės komunikacinės strategijos pusės, Lenkija nori, kaip sakoma, kotletus į vieną lėkštę dėti, musės į kitą. Lygiai tą patį pasakė ir Lietuvos prezidentas, kad migracija yra platesnis klausimas negu kad santykius su Europos Sąjunga. Tačiau ne faktas, kad Europos Sąjunga būtent tokiu būdu į šitą dalyką pažiūrės. Nes, na, jie supranta, kad vienas iš būdų, kaip gerinti savo derybinės pozicijas su Lenkija, yra sakyti, kad štai žiūrėkit, yra santykiai visos Europos Sąjungos, visos Europos Sąjungos reikalai. Tai jeigu jau kolegos sakot, kad Europos Sąjungos jums nereikia, tai gal jums nereikia visiškai jokių santykių. Tai mes čia matysime, iš vienos pusės norės Lenkai laikyti šitos klausimus atskirus, iš kitos pusės galima spėti, kad Europos Sąjunga norės juos sudėti į vieną. Ir kuris čia, kurį įtikins, tai dar ko gero anksti sakyti. Jeigu kalbėtume apie tai, ką kalbėjo jau Lietuvos prezidentas, mes pradėjom nuo Andžiaus Dudos teiginių aptarimo, iš esmės Gitano Nausėdos transliuojama žinutė, apie ką jin čia buvo? Na, tai buvo tokie gana tradiciniai reveransai apie draugystę su Lenkija ir tas toks, na, istorinis pasisakymas. Aš manau, man atrodo, bent pasižiūrėsim, kiek ten tų daugiau klausimų bus, bet turinio prasme, atsakydamas į žurnalisto klausimus apie migrantus, Lietuvos prezidentas, ko gero, turinio daugiau pasakė. Jis pasakė, kad keliame tai į tarptautinį lygį ir čia tam tikra prasme tarp Lietuvos politikų yra šiokios tokios lenktynės. Užsienio reikalų ministras nori parodyti, kad jisai kelia tai tarptautinį lygį ir užsitikrina ne tik Europos Sąjungos, bet vos ne ir Amerikos paramą, kelia iniciatyvas apie tos avialinijų klausimus ir panašiai. Iš kitos pusės prezidentas irgi nori parodyti, kad jis neveltui važinėja į Europos vadovų tarybą ir ten kalba apie kritinius užsienio politikos reikalus. Tai yra geras būdas, kaip prezidentui parodyti apie tai, kad jis yra, netgi kai kalbam apie vidinius, kaip ir Europos Sąjungos reikalus, vis tik tai yra reikalingas ir sugeba pasiekti ir įtikinti savo kolegas iš kitų valstybių, kad su Lietuvai reikia būti. Kartu, dar vienas toks niuansas, vėlgi čia jau ne kartą yra minėta, kad prezidentas pasakė, kad mums reikia įtikinti kitas Europos Sąjungos šalis apie tai, kad tie migrantai plūstantys į Lietuvą yra visos Europos Sąjungos problema. Tai jeigu mes atsuktume laikrodį atgal ir pasižiūrėtume, kaip Lietuvoje tai atrodė prieš 5 metus, kai migrantai plūdo į Italiją ir Graikiją, tai Lietuvoje, na, ko gero, toks bendras konsensusas buvo, kad, na, taip, mes gal ir užjaučiam ten kokius vokiečius, graikus ar italus, tačiau iš esmės čia kaip ir ne mūsų problema, jūs mums geriau pasakykit, kaip nuo rusų gintis. Tai dabar istorijos ratas apsisuko ir dabar mums jau reikia įrodinėti, kad portugalams tai yra aktuali problema, kas ko gero eilinį kartą patvirtina taisyklę, kad gal iš šulinį spjaudyt jokiais atvejais nėra gera taktika ar strategija. Ar mūsų prezidento pasisakymas apie migrantus reiškia, kad mes einame tiesiog į tarptautinę erdvę su šito klausimu, ar reiškia, kad einame ją būtent kartu su Lenkais? Na, čia ko gero, kad su Lenkais einame, čia nėra pagrindo neiti kartu su Lenkais. Dėl to aš manau, kad čia net, na, kažkokių abejonių gali nebūtinai galėtų būti. Iš kitos pusės, jeigu šiaip pagalvojus, tai man atrodo, kad Lenkija apskritai santykiuose ir išsimušimo sąlygų tam tikrų ar išsiderėjimo sąlygų su Briuseliu yra, na,
truputį žaidžia tokioj kaip ir aukštesnėje svorio kategorijoje. Todėl jie yra gerai užsipumpavę ir gali ten kelti savo ramių veidų visiškai drąsius reikalavimus prieš keletą metų. Taip patys politikai, jie visiškai drąsiai kalbėjo apie tai, kad Vokietija jiems turi sumokėti kompensaciją, pavyzdžiui, už antro pasaulinio karo padarinius. Tai Lenkai šiaip jau galėtų visai drąsiai reikalauti kur kas didesnių dalykų, nesijaudindami, negu kad Lietuvos prezidentas tai pasakytų. Ir dar vienas dalykas svarbus, gal tai ir buvo kažkur minėta anksčiau, bet ačiū Dievui Lietuvos prezidentas pagaliau tą instaliaciją, kuri yra ant Lietuvos Baltarusijos sienos, pavadino taip, kaip ir turėtų vadintis sieną, o ne tuo apgailėtinu vyriausybės ministrės sugalvotų žodžiu tvorą. Tai reikia statyti sieną ir, kaip sakė prezidentas, už tą sieną turėtų sumokėti iš pradžių Europos Sąjungą, o paskui dar ir Lukašenką pagal geriausius Trumpo ir Meksikos santykius. Kągi, Mindaugai, ačiū labai už pokalbį ir už šitos spaudos konferencijos apžvalgą. Šiandien laidoje Nauja diena. Jau tiek, pasimatysime jau rytoj, 13 valandą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televizija.